mago de las pacas. Alo, yo, parnaş giro, parnaş giro, Pikachu, Pikachu, parnaş giro. Ne at evet Thelma, fuck. Crack accepting, crack accepting, crack accepting. Accepting. Oh shit! Jis neturi ammo. I don't know. Yeah, it's shit! Accepting now. Ne, negalime iš taškį, ne mes jį padėjom. Taip, plok, aš telinos į homo paimsiu reidingerą. Omik? Ar du full mega, ar du full mega? Krakai atsiptinko. Kurio šiandien staškom? Šitus varom. Rocket launcheris. Čia priebiusinta. Čia tiek abiusų adaptive shame ring visus rinkit. Aš varu į homą. Hell's Fury, Hell's Fury. Turi jis magazino? Turi beveik. Oh my fucking god. Oh my f... Čia tiek priebiusinta. Aš varu į homą. Kas? Iš kur tiek abiuso? What the fuck, imkit alispekus, visus imkit, kiek tik tai stelpa. Nikorivą, aš tiesiog gimsiu Nikorivą, pofik. Yeah, we need it. Crack it something, crack it something. Oh my fucking god, take all of those adaptive chamberings. Minigun, minigun. Oh my god, oh my god. Imkit Nikorovą, Nikorovą, imkit kažką. Ai, ne, jis jį nukulkite, bet turi nereikia. Oh my fucking god!